Na, nu, kaimiečiai. Iš Beverlio, blėti. Aš pats kaimietis. Na, tai tu iš Beverlio. O tai ką, kaimas ne Beverlis? Ne, ne, tu ką tu. O, blėti, galvoju, iš Beverlio. Kur karvė, žinok, kaimas kur karvės laksto. Girdė, norėjau visą laiką pas kaimietį paklausti, kišai karvė į rūrų. Žinokis, žinai kaip būna. Kaip žinai, būna? Kas buvo prieš 50 metų. Kas buvo, dulkinai karvė? Ne, žinai, rytais kai šalta būdavo, ne? Na. Ir su mama kokia arba mučita vat karvių pamelšta, ne, ir tau kojo šalo, nu tu basom kojom, žinai. Na, tai iš šūdą įlipė. Žinai, kai karvės pašika, nu, iš šūdą įlipė, o šūdą tai šilts būna. A, darėj taip, dzecka? O tai kur tu lipai? Ant karvės. Ar tu karvė tiesiog varėj? Tai aš tau sakau, jeigu lipau, tai reiškia kišau. Ai. Nu, ko tu nesupranti, ko čia tas daro kaimietis, tai girdė, kur bėgė. Klausau, gandriukai, darau va. Gandriukai, ką darai? Jo ką, gerai, tarkim gandriukai. Na. Ne, kad čia stumų laiką, nenoriu susitikti. Bre, biškiai užsiemi, žinau, čia varkį sukam eina nachui. Nereik pagalbų? Ne, nežinau, čia per daug krimto, niekam nepasakau tik tai, bet čia jop tvojai mat, žinok. Kada baigsiu? Oi, žinok, baigsiu, tai tik tai rytoj gal. Sakyk, kryt negrįžim. Jo, žinok, čia žmonės, ble, organus pardavinė maitą nachui. Na, žinok, negrįšiu namo šiandien. Tai ko daryt nori? Nieko, šiaip galvau, kažką blėsiu su kartu, kurio nėra taip ką veikti blėsiu. Ui, nežinok, baisiu užsiemęs, aš tau gal pasūksiu vėliau tada. Tai kas iš to, kad tu pasūksi senė? O tai kaip kas iš to? Nu tai jeigu tu taip ar taip grįši, ir tu mūsų apie ką mes kalbėsim? Nu paklausiu, kaip tau sekasi. Chujovai. Kas yra? Data. Nieko, kas jis nukį davė? Ne, lentingo, tada pamadžiu dirbti karatį. Ką jūs, playboy? Vapščia, jimėjau. O, zdaro. Ką jūs? Ne, supratau. Šokat? Jo, šokam. Čia kas atsipalaidavė? Nu. Gerai, pasūksi, jeigu ką, dabar žinau, biškius jėmės labai rimtų reikalų, žmonės žudau, nu, davai. Lėdėjams reikas. Čia būt. Bučiukui. O, zdaro, va. Ką prieš tai norėjai, mes jam biškitų sinom. Karočia, magnetolos nereikia. Reik magnetolos, girdi. Kaip nauja. Kokia kaina? Nu ką, žinau, o ką duosiu. O tai parodi, kokia čia firminė ar kokia? Hajendas, blė. Ką, kaip parodik, tai išlupai jau nei chuja, nei hajendo. Ir turbūt net nėra, blėt, kabelio. Parodi, ko turi čia. Nu kaip aš tau, nu tuoj palaukai. Nu iš ties, aš apžiūrėsiu. Aš 5 turiu, tuoj palaukai. Koj, tada 5, sako, hajendu, blėt, po 20 eurų duodu. Į savo seną Mercedesą įdėsiu. Baryga daugiau duoda. Baryga bybį duoda, nikoje neduoda. Už akumuliatorių 50. Kokiu už akumuliatorių, čia magnetolų gaidiško. Tai žiūrėjau, kokia magnetolų nusireidė, gera mane. Už gerą magnetolą gauni 300. Kus sakai? Už gerą magnetolą gauni 300. O, bet tai čia negera bus, čia matau jau vagys, jau vietinis čia iš golfo vagė. Nu tada nieko negausi. Nu iš bulkų, net turbūt kasietės dar bledėtas. O letnikų turi? Nu, porą letnikų turiu. Erdytas mašinų, lauk. O, tai... Kaip čia pasakius? Reikia duoti per kuprą, kad mano mašiną nupisai. Greičiau minusą pasidarysi, nepamės, išrinks. Nu... Vyrai, nenorit, nereikia... Sakau, duodai papigiai, nes matau čia šūdų kažkokį stumdai. Žiūri, mašiną. Ką žiūri, vėl nupis nori? Ne, aš šūt. Nu gerai, daug numerį, žinok, man aš tau pasūksiu, jeigu paimsiu. Bet man atviešiant kapotų išreikiuosi, parodysi kokiu ten. Nu, rašykis, 2-1. Nu. 3-5. Bibi, renki, toliau. O gerai, koks vardas? Atsirašiau Krisa Čigonas. O, Čigonas gal ir labiau Čigonas. Na. Gerai, tai aš tau... Radžius geriau. O jop, tvoj mat, radžių turime. Tai va, jeigu reikės kokių cepūrų, ten žiedų, tai ką sakyti. Tai tu kainą susirašyk. Nu, važiuoju, žinok, kivytės sėkmės. Nu, davai. Davai, dėsiu. Davai. Davai. Tai girdži, tu ko tu turi gero? Nu, aš viską turiu. Tas cepūras, tai tavo bus tu medicininių metalų, fuflo. A, bent prabų yra, blėt. A, girdži. 9-2-5 viskas. 9-2-5? Normali cepūra, blėt. Tai tu pysi proti, 9-2-5 sidabro, man aukso reikia. 9-2-5. Na, aukso reikia, nu, nesidabro.
porą letnikų, porą to, porą, nu, žodžiu, nu, ką... Ką aš tau porą letnikų, kur uždėsiu, kaip atrodys mano mirsas? Ne, nu, klausyk, čia seniai daryt navarkę, aš palaukiau biškį, kad, žinai, visi... Kas visi? Atpažintų. Kad tu stovi, blėt, ateinė siūlai, blėt, letnikų, net pažinsi jo. Tai geriau į chemiją rinkti, girdi. Ne, nu, sakau, aš iš šūdą rankus nekišu. Nu, blėt, tu vok, tai ne šūdas, ne? Ne, nu, tai, blėt, nu, taip. Ir paskui važinėjai, kur va suslyvo, supuvusiu dugnu, kur va be sparnų, nahui. Aš va su paspirtuku. Nu, tai sakau, dar blogiau, kur va susipysęs visai jau. Aš tą sakau, tu chemijų rink, blėt, ne čia kur va šūdą daryk. Nu baig, nu sakau, iš šūdą rankų nekišu, blėt. Nu tai kur va tada rinkai, blėt, agurkus kokius pardavini, ką žinau. Eik, į mėšlų parink, vo, pirku, žinok, į tą, į trašų. Nu. Mėšlų, nu blėt, nu ne šūdą, o trašų. Nu aš iš kaimo esu mėšlą, galiu mėšt, moku? Nu, tai man reikia mėšlo. Ne, blėt, man reikia kai tu trašų, ne mėšlo, kurva. Tai, blėt. Tai ko aš darysiu su tavo trydalo, nahai, karvės? A tai mėšlą kur renka? Sendi prie karvių, netoli karvių. A tai ką, iš mėšlo trašą darai? Nu, darau trašą, blėt, nedarau, aš tik perku trašų. A tai kas padaro trašą? A kurva, durneliai? Oi, blėt, nu, tie normalų žmonės, na, kurie nori uždirbti pinigų daro. Kuriam pohui šūdų kvapas. Nu tai aš iš kaimo pohui tą šūdą. Nu matau, kad iš kaimo su Gucci padėlku, blėt. Nu tai iš turgės vietinės pajamos. Na kiek mokėjai, visai gerai atrodo. Palaukite, aš čia darau sandėrį. Važiuojam. Piski, nenervok, blėt, nu ko tu skubino? Nu, eik iš čia, nesimusi kok nesidosi, gal nebeatsistosi. Kas čia toks? Čia yra Radžis. Nepideras, jisai magnetolo aš superko. Nesuperku, aš parduodu. Eik tu nahui, gerai Radži, aš tau pasūksiu, galėsim, kada nuvaryti, aprengsiu tą biškį gražiau. Tai pas Radžis, kur auksu kūrė. Nu, auksu voka, jo. Nu, davai. Tas pats, kas jau kurva nerimstat, blėt, kas jau myro? Nėra. Kurva ant to streso, atsipalaiduokit jūs biškį, blėt.